that's a hard game. First of all, only good things today that we did, that we won. We had a terrible game in Alitus. We didn't take anything from that game. We start playing defense the same way. And if you play defense against Cholet, in my opinion, they are one of the best offensive team in the league against coach who is Euro champion. This is not serious. This is not serious. This is not unacceptable. Vienintelis geras dalykas šiandien, kad laimėjome, po tragiškų rungtynių Alytuje nieko nepasimokėme. Vėl šiuose rungtynėse gynėmės taip pat kaip ir tada. Ir prieš Šiaulius negalima taip gintis, nes tai yra viena geriausiai puolančių komandų lygoje, kurie treniruoja Europos čempionas Antanas Sireika. We must be on the ground, because we must respect if we play against Beržins ex-Euroleague player, if we play against Lukauskis ex-Euroleague player, if we play against coach who was Euro champion, we must respect that and we must be, how to say, not so arrogant. We don't have any reason to be arrogant. Turime būti ant žemės, turime gerbti tokios žaidėjus kaip Lukauskis, Beržinis, taip pat treneris Sireika. Neturime būti arogantiški ir mums nėra dėl ko būti arogantiškais. Coach, what was the key at the end of fourth quarter? First of all, we were up by 7. We didn't finish the game that moment. We didn't box out 2 times. We make, I can't say stupid, but let's say diplomatically, unnecessary foul when we are in bonus. And at the end, we were minus 4. Lip made a tough shot after that. We were lucky. I cannot say that great player, some great move, or I did some great move. No, we were lucky, and at the end, we won. That's only good. Mm-hmm. Klausimas buvo rungtynių pabaiga. Treneris sako, kaip pirmavo 7 taškais nesugebėjome uždaryti rungtynių. Kelis kart neatsitvėrėme varžovo, padarėme pražangas, kurio negalima buvo daryti, nes buvome bonuse. Treneris sako, kad nepadarėme nieko stebuklingo, nei aš, nei žaidėjai, mums tiesiog pasisekė. Coach, is that game was your homework before semifinal game in cup tournament? Honestly, I don't know about players. I hope also that I didn't think about semifinals, because I knew that it's gonna be a tough game. I watched how Cholet beat Juventus, how they play against Ritas. Mm-hmm. And one more time again, that's only good thing that we won that game tonight. Klausimas buvo, ar tai buvo repeticija prieš pusfinalį. Treneris sako, kad apie pusfinalį dar tikrai Karalius Mindaugo Taurės negalvoja. Tikisi, kad ir žaidėjai negalvojo, nes matė, kaip Šiauliai nugalėjo Juventusą, gerai žaidė su Rytu, tai ir tikėjosi labai sunkių rungtynių. Thank you and good luck in semifinal. Treneri, veiksmų trileris, visai kitas mačas, ką mes matėme tarpusavio kovoje pirmajame rate. Ko pritrūko? Sėkmės, fortūnos, meistriškumo, laimės, jėgų? Tai jau man nebėra ką pridėti. Jau tiek išvardėjot tų savybių. Aš galvoju, kad daugiau lėmė tokia patirtis. Ypač pabaiga. Aš džiaugiuosi už tai, kaip vyrai kovėsi visas rungtynės. Geriau ar blogiau buvo epizodai, bet ypač pabaiga, tai yra ten nervų karas. Ir tenai jie kovėsi gerai. Mes turėjom 3 taškus, kai metė baudas, reikėjo tik atsikovoti kamuolį. Tiesiog lėmė patirtis, ką reikia daryti, ten teisiname čia. Neturiu priekaištų vyram, tiesiog reikia pripažinti, kad žmonės buvo labiau patyrę ten. Nalesas išnaudojo daugiau tokių momentų, kada išmestė, išmetė va, laisvas. Bet grįžtant prie tos atakos, pusantros sekundės, ar teisingai žaidėjai įsidėstė, ar taip, kaip jūs reikalavote išsidėstė? Mes pasakėm ten tokią gynybą, negaliu čia atskleisti visi tie kokios tie niuansai, kad neturi išmest laisvas žmogus. Neturi išmest. Praktiškai mes liekam 5, kamuolys užribi, išmeta kamuolį ir 5 reikia uždengti 4 žmonės. Tiesiog reikia iš rankų į rankas perduoti ir viskas, o ne kažkokia, sakau, patirtis ten, kur yra, kur keičiasi, čia pasakysi, taip oficialiai keičiasi. Čia tiesiog iš rankų į rankas padavė. Aš tą, tu šitą ir viskas. Ir neturi būti laisvas žmogus. Nu, pritrūko tenai, susirodė, keičiamės, o tas neduoda vis norimo rezultato. Vinalesas ir tai buvo rezultatyviausias vidutiniškai. Turėt kažkokį individualų planą prieš jį, nes būtent jis ištraukė mačą. Dabar pabaigoje ar iš vis prieš rungtynės? Apskritai šis rungtynėse, virš 30 sumetė. Tai aš vertinu visus, mes pavyzdžiui sakėm, kad Margeris Normantas puikiai žaidžia šitą sezoną ir mes negalim nurašyti, kad jisai negali, jis gali prasiveržti ir pataikyti. Universalus žaidėjas dabar geroj formai,
Valinskas gali iššaut, gal dabar nėra tokia kondicija, bet ir Vinalesas, ir esam matę ir blogesnių, ir geresnių žaidėjų, žodžiu, vertinom visus ir turėjom užsidengti, ir kaitaliojom, ir bandėm kitaip. Jūsų trejas paskutinės rungtynės su favoritais, su visais kovėtės, viena pergalė, du pralaimėjimai. Galima sakyti, kad komanda pakilime, kad komanda žaidimo kokybė gerėja? Gaila, kad nėra žiūrovų per tokias varžybas. Galėtų pasakyti, ar ten įvertinti kažkokie atsiliepimai. Dabar matė, nematė. Aš galvoju, kad komanda tikrai darosi kitokia. Ir sakau, jau pasakiau, kad neturiu didelių priekaištų vyram. Tiesiog tos smulkmenos tai yra meistriškumo trūkumas ir aš galvoju, vat ir dabar nuėjęs pasakiau, kad reikia tik tai žiūrėti su optimizmu ir taisyti, kas buvo negerai, o kovingumo ir vyriškumo pas jūs ir meistriškumo sočiai. Palinkėsim liktame kelyje, palinkėsim pergalių. Ačiū. Su Fortūnos pagalba. Sėkmės.